naujausias antra dėžė iš aukciono. Tai yra, kur buvo pirkta 6 dėžės, ne? Kiekvienos dėžės kaina gavosi apie 30 eurų. Žiūrim, ką turim. Vėl, kaip minėjau prieš tai, bus video iš 2 dalių. Pirmas greita apžiūra, antra jau detalesnė. Būtent nežinau, kažkaip sumontuosiu, galbūt prijungsiu viską ir jau matysit, na, arba vienam video, arba dviese, ne? Turiu šitokį daiktą. Atsimenu, jog jisai kainavo gan nemažai. Geležinis. Šalantis. Žodžiu, kaip suprantu, čia yra organizeris. Kažkoks organizeris jūsų, nežinau, ant stalo, ne? Susidėt kažką. 1, 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tokias dėžės. Ir 9 jau mano esate atidaryta. Vėlgi pirktas buvo kaip nauja prekė. Čia mes turim šitą tokią žibintą. Vėlgi atrodys, kad jis šviečia gan įdomiai. Toliau turim vėlgi vienas iš pledų. Greičiausiai ne pledas, o bus įtempiamos tos lubas ar įtempiama siena, būtent apsaugoti nuo lietaus ar saulės. Vėlgi turim šitokius 5 timerius. Tai yra vandens žarnos timeriai. Čia mes vėlgi turim kažkas skirtą Halloweenui. Ali balioną ar kažkas tokio. Ir va štai tokia lempa. Taigi dėžutė, kaip ir minėjau, kaip ir matėte iš tiesų pirmoji daly video, jog tai yra būtent tos muilinės, ne, keramikinės. Bandom atidaryti pažiūrėti. Biškai gal iš arčiau kažkaip, ne. Supakuota tikrai neblogai, iš tiesų toksai pakavimo variantas labai gerai sutaupo tam tuo pinigų, jeigu siūsti ir pardavinėti ribėjo, ne. Taigi, štai tokia muilinė. Kaip matot, va, keramikinis indas ir būtent antra dalis mūsų muilinės. Yra tarpinė, štai taip užsidaro. Na ką ir. Turim štai tokius 5 timerius. Tai yra, kaip suprantu, vandens, būtent tos laukiniam žarnom timeriai. Turim štai čia instrukciją. Ir ką, plastikas, viršui timeris, standartiniai visi šitie pajungimai. Taigi, vamzdis, vėlgi turim štai tokį setkelę, vėlgi, kad purvas neprabėgtų, ne? Norėtų tikėti, pala, žiūrim, iš šitą pusę matom strėlytę, taigi, pagal faktą, kaip suprantu, į šitą pusę įeina vanduo, į šitą pusę jau tai, ką jūs nustatote, ne? Būtent timeriai nustačius, būtent tas vanduo, na, keliauja į šitą pusę, ne? Jeigu girdim. Toliau mes matėm, kad buvo štai toks vėlgi Halloweenui skirtas kažkas tai dekoras. 2 vienetai, 3 vienetai. Na, manau, vieną atidarysim, pasižiūrėsim. Tarkim, šitas. Čia yra pas mus, net nesizduoja kažtokio. Jėzus, kvapas tai baisiausias. Va, supratau.
Štai ir tokia kepurė. Vėlgi matau, jog čia yra kažkoks tai mygtukas. Greičiausiai šitas daiktas, vat, matot, jisai šviečiasi. Na taip, štai toks dalykėlis, kaip suprantu, užsivedat vataivą, čia išsikarpa akis, nosis, burna ir štai tokia vat kepurėlė pas jūs yra. Ir jo labiau, jog joje yra dar kažkokias tai lemputės, kurios, na, šviesa, ne? Vėlgi turim instrukciją. Plastikinė skirda. Na, štai tai žiūrim. Pultelis. Pakabint, būtent ant šitų dalykėlio, ne? Na, įsukam ir, kaip suprantu, kabinam. Turim jau paduota pas mus. Turim čia kažkokia tai elektra įvesta, kaip suprantu, du laidai 220. Taigi matau, taip, 220 galima pajungti. No problem. Dar ką pastebėjau, jog yra on-off control, daylight sensor, motion sensor, ane? Na ir ką, last dalykas, kuris atkeliavo. Iš tiesų, vėlgi neįsivaizduoju, kas čia tokio. Matau virves. Matau kažkokius barkodus. Kol kas nelabai kas aišku, ne? Čia pas mus kažkoks tentas. Pabandysiu aš išdėlioti, žinokit, ant žemės ir parodyti, ką jisai, na, iš savęs parodys. Taigi, tamstelės, va štai toks čia yra trikampis. Iš tiesų net nežinau, kaip čia jį pavadinti, čia greičiausiai yra tiesiog kampas, trikampinis kampas, sakykime, užuovėjai. Turi štai tokį, vat, jeigu pamatysim, kabinimą, ne? Va, štai toks ganėtinai didelis, iš tiesų apie 4 metrus yra štai čia ir, kai suprantu, na, pagal faktą turėtų būti 6 metrai štai šitoje vietoje. Prasiūtas idealiai tobulai, iš dviejų pusių. Iš pradžių galvojau, kad čia kažkoks hamakas, bet ne, tai greičiausiai bus geltonos spalvos, tiesiog užuovėjai, na, tokias kaip trikampis skirtas užuovėjai, ne, pasidaryti. Taigi tamstas ir be ardant va šitą dalykėlį prisiminiau, jog turėjom dar tokią lempą. Va taip jinai yra pajungta. Galima ją judinti kaip nori. Iš tiesų sukinėjasi štai vietai. Šviesas jinai turi štai čia. Bandau sufokusuoti, taigi va, kelių tipo, ne? Žiūrim. Taigi berods 5, ne, ryškumas ir šviesas keičiasi. Tai yra šilta šviesa, dienos šviesa, na ir double, ne, gaunasi su dienos ir šilta šviesa. Tiesiog balta dienos šviesa, šilta dienos šviesa ir tarpusavį keičiantis būtent dar 3 režimai sumaišant su šalta ir šilta šviesa. Bandau pajunginėti. Maždaug ant fono matosi, kaip keičiasi, ne?